Sveiki, dar viena nauja kadencija pradėjusio Seimo savaitė, kokia ji buvo, netrukus apžvelgsime. Seimo savaitėje matysite. Seimui pristatyta Ingridos Šimonytės kandidatūra į ministro pirmininko pareigas. Patvirtinti dar 4 Seimo pirmininko pavaduotojai. Seime viešėjęs Lenkijos Respublikos prezidentas Andžejus Duda pabrėžė, prieš kelis amžius bendrą valstybę sukūrė Lenkai ir Lietuviai, dėl didžiulės bendros istorijos turi ir siejančią puikią ateitį. Seimas padidino Lietuvos indėlį NATO misijoje Irake. Priimta rezoliucija Seimas pareiškė padėką ilgamečiui Jungtinių Amerikos valstijų atstovų rūmų nariui Džonui Šimkui už nuolatinį rūpestį Lietuvos saugumu. Seimui pristatyta Ingridos Šimonytės kandidatūra į ministro pirmininko pareigas. Remiantis konstituciją, ministra pirmininką Seimo pritarimu skiria, paveda jam sudaryti vyriausybę ir tvirtina jos sudėtį Respublikos prezidentas. Ministro pirmininko kandidatūrą svarsto Seimo narių frakcijos. Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda atvyksta į Seimą, kad vadovaudamasis konstituciją pristatytų dekretą, kuriuo Seimui pateiks svarstyti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų lyderės Ingridos Šimonytės kandidatūrą į ministro pirmininko pareigas. Prezidentas pažymėjo esantis įsitikinęs, kad kandidatė į ministrus pirmininkus mato šaliai tenkančius iššūkius, kartu su komanda yra pasirengusi spręsti kylančias problemas, neatidėliotinių uždaviniai bendromis jėgomis suvaldyti COVID-19 infekcijos plitimą. Privalome dirbti kartu sumažinti neigiamus pandemijos padarinius sveikatos apsaugos sistemai ir ekonomikai, taip pat kultūrai bei kitiems labiausiai nukentėjusiems sektoriams. Tai bus pirmasis naujosios vyriausybės uždavinys, tačiau privalome žvelgti ir į tolesnę Lietuvos ateitį. Pasak šalies vadovo, ilgalaikį šalies klestėjimas turi remtis į stiprų pagrindą, nuosekliai augantį gynybos finansavimą, aktyvę užsienio politiką, energetinės nepriklausomybės stiprinimą, pagarbą teisės viršenybės principui. Turime siekti didesnio socialinio teisingumo, užtikrinti pakankamą viešųjų paslaugų finansavimą, naikinti neteisingas mokestines lengvatas, mažinti pajamų nelygybę, didinti savivaldos finansinį savarankiškumą. Naujoji vyriausybė, pasak prezidento, turėtų skirti deramą dėmesį ir žalios Lietuvos kūrimui, siekti klimatui neutralios ekonomikos, taip pat stiprinti mokestines paskatas taupiam ir tausojančiam aplinkos naudojimui. Tikras proveržis ateis tik užtikrinus palankias sąlygas inovacijoms. Todėl privalome orientuotis į skaitmeninę ir aukštos pridėtinės vertės ekonomiką, didinti mokslo ir tyrimų ir eksperimentinės plėtros finansavimą, pasiekti nacionalinį susitarimą dėl švietimo. Ingridą aš pažįstu pakankamai seniai, dar tuo metu, kai dirbau vyriausiu ekonomistu. Mes bendravome jai dar būnant Finansų ministerijos viceministre, dalyvaudavome įvairiose konferencijose. Man patinka jos tiesus kalbėjimo būdas. Ingrida moka gerai reikšti mintis ir aš tikiu, kad ji moka gerai reaguoti į situaciją, tai yra matyti situacijos pokyčius ir priimti atitinkamus, adekvačius sprendimus. Tačiau, kiek teigiamų savybių bebūtų, vis dėlto tai yra komandinis darbas. Ir aš labai tikiuosi, kad tą puikiai supranta ir dabar jau netrukus turbūt tapsianti premjere Ingrida Šimonytė. Iš vakarėse savo komandą būsimo ministrų kabineto narius prezidentui pristačiusi kandidatė į ministrus pirmininkus Ingrida Šimonytė savo kalboje Seimo posėdyje pabrėžė, kelias į problemų sprendimą visų pirmas lypi atvirume. Nebijojame matyti tai, ką matome, nebijojame pripažinti, kad ne viską žinome ar išmanome. Valstybės skola šįmet šoktelė ženkliai ir pratęs savo kopimą aukštyn ir kitais metais. Teko girdėti pagyrų sau dėl ūkio stabilumo išlaikymo, betgi nebijokime matyti to, ką matome. Skola per šiuos 2 metus, esant nepalyginamai menkesniem ekonomikos nuostoliam, ūktelės procentais nuo BVP beveik tiek pat, kiek tada, kai ekonomika smuko penktadaliu. Galime tik padėkoti eurozonai, kad tos skolos kaina mums šiandien yra palanki. Pasak Ingrido Šimonytės, laikas sprendimams, kurie stiprina ekonomikos potencialą, didina pridėtinę vertę ir leidžia mums ne šiaip gaminti pagal kitų brėžinį, o parduoti idėjas ir intelektinio darbo rezultatus. Mane stiprina, kad nepriklausomybės karta, negazdinta totalitarinio sekimo, žymiai atviriau priima kitokį ar kitaip manantį, drąsiau sako, ką išties galvoja
ir mažiau galvoja, kokiu šventu melu paslėpti tikrasias mintis. Tai teikia vilties, kad vieną dieną nebus taip, kad išrinktos valdžios imsime nekesti jau rytoj po išrinkimo. Gal net ateis tokia diena, kai mumis vis nelabai rūpės, kokia yra naujo ministro pirmininko vardas ir pavardė. Nes dalykai valstybėje tiesiog vyks, kaip turi vykti. O kol kas, naujai darbą pradedančiai vyriausybei, kas jai bevadovautų, pasitikėjimo kredito reikės. Todėl drįstu jo čia prašyti. Mano pasirinkimas toksai buvo, kad tai būtų politinė komanda žmonių, kurių man nereikėtų už rankos vedžioti į Seimą ir įtikinėti Seimo komitetų, kad kažkokie sprendimai turi būti palaikyti, kad jie galėtų daryti tą patys, būdami bendruomenės nariai ir turėdami tam tikrą autoritetą. Tai manau, kad tų pasirinkimų lauke, kurį aš apskritai turėjau, aš padariau tai, kas man asmeniškai teikia tokią santūrę ramybę, kad galima bus pradėti dirbti, o toliau juk niekas nebus prisirakinęs arba prirakintas prie kėdės, įskaitant ir mane pačią, jeigu kažkaip nesiklostys, tai tada reikės tą situaciją spręsti. Iš Ingridos Šimonytės įvardytų kandidatų į ministrus 8 Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, 3 Laisvės partijos ir 2 Liberalų sąjūdžio atstovai. Didžioji dalis ministrų kabineto yra Seimo nariai. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatūros – Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, vidaus reikalų Agnė Bilotaitė, energetikos Dainius Kreivys, socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, finansų Gintarė Skaistė, švietimo Jurgita Šiugždinienė, sveikatos apsaugos ministru siūlomas buvęs valstybės kontrolierius Arūnas Dulkys. Liberalų sąjūdžio atstovai – vyriausybėje būtų aplinkos ministras Simonas Gentvilas ir kultūros ministras Simonas Kairys. Nuo Laisvės partijos susisiekimo ministru siūlomas Kasparas Adomaitis, ekonomikos ir inovacijų Aušrinė Armonaitė, teisingumo Evelina Dobrovolska. Patvirtinti dar 4 Seimo pirmininko pavaduotojai, jie kaip ir per pirmąjį naujos kadencijos Seimo posėdį lapkričio 13-ąją slaptų balsavimu išrinkti 2 pavaduotojai dirbs Seimo valdyboje ir seniūnų sueigoje. 4 Seimo pirmininko pavaduotojai išrinkti iš valdančiosios daugumos ir 2 iš opozicijos. Seimo pirmininko pavaduotojai slaptame balsavime išrinkti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos atstovė Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė, Paulius Saudargas, Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos narys Julius Sabatauskas, Laisvės frakcijos narys Vytautas Mitalas. Išrinkti pavaduotojai daugiausia akcentuoja kokybišką teisėkūrą, susitelkimą, kadangi šiuo metu tenka dirbti visiškai kitų režimų, bendradarbiavimą su kitų ES valstybių parlamentais. Su Seimo pirmininkė susėsim ir nutarsim. Turėjau ryte pokalbį, sutarėm dėl principinio klausimo, bet apie sritis nekalbėjom. Jūs esate, kaip sakant, stiprus švietimo srityje. Ar tuos klausimus pavyks kažkaip tai suderinti? Ir darbas Seimo valdyboje, ir švietimo srityje? Aš manau, nes darbas Seimo valdyboje naip tol nereiškia, kad aš atsisakau politinės veiklos. Mes pasirinkome komitetus šiandien ir mano prioritetai kaip politiko jie nesikeis, nors jie buvo pakankamai platus ir neapėmė vien tik tai švietimo, bet juos išvietime taip pat dirbti. Malonu jausti tą pasitikėjimą. Darbo sritis, atsakomybės sritis yra Europos reikalai, užsienio reikalai. Tai yra, manau, neatsiejama, savame suprantama, parlamentinio darbo dalis, nepaisant to, kad visiems mums labiausiai turbūt rūpi nacionaliniai klausimai. Kalbant apie Europos reikalų komiteto dalykus, tai už poros savaičių turime Europos Sąjungos parlamentų susibūrimą virtualioje erdvėje, taip pat pokalbį su Europos komisijos nariais, jau rytoj su Virginijum Sinkevičium. Ateinančiai vyriausybei ir ateinančiai valdžiai teks dirbti visiškai kitokiu režimu. Todėl aš kviečiu susitelkti. Tikiu, kad mano jau 4 kadencija, jau apie 20 metų politikoje patirtis irgi galėtų prisidėti, būnant Seimo vadovybei prie bendro konstruktyvaus darbo. Kol kas dar valdyba nepasiskirstė, atidėjom šį klausimą kitam trečiadienį, aš galiu ir būti ir už teisėkūrą, ir už parlamentinę kontrolę, manau, kad mano patirtis darbo Seime leistų man ir labiau įsigilinti į kancelę, ne tik, kad įsigilinti, bet jau galbūt ir žinant dabar, ką reikėtų tvarkyti kanceliarijos darbe.
mes per nelik daug primam įstatymų per metus, kaip mes ten gynimės, kai kitos valstybės jį priima net ne kelis kartus, o 10 kartų mažiau. Tai vienas iš tų darbų, iš kitos pusės laukia mūsų iššūkiai, tokie kaip galimybę užtikrinti saugesnius Seimo posėdžius, galbūt nesirenkant kartu. Tai yra nuotolinius posėdžius, kas jau dabar statute yra siūloma. Lapkričio 13-ąją per pirmąjį šios kadencijos Seimo posėdį Seimo pirmininko pavaduotojais išrinktas Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos narys Jurgis Razma, kuris patvirtintas Seimo pirmininko pirmuoju pavaduotoju, ir Darbo partijos frakcijos narys Andrius Mazuronis. Seime viešėjo Lenkijos Respublikos prezidentas Andžejus Duda, pasveikinęs naujai išrinktą Seimą ir visą Lietuvos tautą, Lenkijos karaliaus ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Žygimanto Augusto 500-ųjų gimimo metinių proga. Svečias pabrėžė, prieš kelis amžius bendrą valstybę sukūrę Lenkai ir Lietuviai dėl didžiulės bendros istorijos turi ir siejančią puikią ateitį. Tiesiai iš susitikimo su prezidentu Gitanu Nausėda atvykstantis Lenkijos Respublikos prezidentas Andžejus Duda netrukus susitikime su Seimo pirmininke Viktorija Čmilytė Nilsen dar kartą pabrėž Lenkija ir Lietuva yra artimos partnerės. Jubiliejus, kurį iškilmingai švenčiame, nėra tik garbinga praeitis, bet ir proga pagalvoti apie šių dienų iššūkius ir pažvelgti į ateitį. Kreipdamasis į darbą pradedančio 13-ojo Seimo narius, šiemet antrai kadencijai perrinktas Lenkijos prezidentas, 48-erių teisės mokslų daktaras Andžejus Duda, kalbėdamas apie bendrą mūsų valstybių istoriją, primena 1569 metų Liepos 1 dienos Liublino uniją. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Žygimanto Augusto valdymo metu sudaryta unija, kuria sudaryta nauja valstybė, abiejų tautų respublika, esą nėra muziejinis eksponatas, o veidrodis, į kurį galima pažiūrėti šių laikų Europos integracijos atstovams. Laisvais, lygus, su lygiais. Volni z volnimi, równi z równimi. Laisvi su laisvais, lygus su lygiais. Šie žodžiai Liublino unijos sintezė, kuri buvo didelis politinis kūrinys. I civilizacyjnego, którego wspaniałe dziedzictwo jest do dzisiaj. Jo paveldas iki šiandien inspiruoja abi mūsų tautas, mūsų regioną ir norėčiau pabrėžti visą Europą. Pasak Lenkijos Respublikos vadovo, istorinė Lenkijos ir Lietuvos partnerystė visų pirma gimė dėl bendrų pavojų. Tai esanti svarbi pamoka, kad esant pavojui turime vieni kitus remti. Be akcentuoja, jog pasirašyta sutartis su Jungtinėmis Amerikos valstijomis dėl sustiprinto karinio bendradarbiavimo. Że przed kilkoma dniami ratyfikowałem umowę o wzmocnionej współpracy obronnej. Sutartis turėtų prisidėti prie amerikiečių buvimo mūsų regione garantavimo ir tai tikriausiai yra gera žinia ir Lietuvai. Regione i na pewno stanowi dobrą wiadomość także dla Litwy. Jestem przekonany, że Esu įsitikinęs, kad strateginiai sąjunginiai ryšiai ir sprendimai NATO rytų sparne turi nekintamą galią, nepriklausomai nuo pokyčių Jungtinių Amerikos valstijų administracijoje. Od spodziewanych, oczekiwanych czy przewidywanych korekt w polityce amerykańskiej. Pasak Lenkijos prezidento, saugumas yra nepaprastai svarbus dalykas, todėl Lietuva ir Lenkija rūpinasi saugumai skirti 2% nuo bendrojo vidaus produkto, taip kaip nori NATO. Svečias savo kalboje taip pat dėmesio skiria ir Baltarusijai, išreikšdamas viltį, kad kaimininėje valstybėje pavyks surengti demokratiškus prezidento rinkimus ir išsirinkti vadovą, kuris turės demokratišką savo tautos mandatą. A także z Białorusią walczącą o poszanowanie demokracji i praw obywatelskich. Baltarusija kovoja dėl demokratijos ir pilietinių teisių gerbimo, dėl laisvės tradicijų sugražinimo. Tai mums labai svarbus elementas. Nėra tokio širdies Lenkijoje ir Lietuvoje, kuri nesuplaktų greičiau, pamačius įvyčio ženklą ant baltarusių demonstrantų vėliavų. Lenkijos Respublikos prezidentas pabrėžia, kad demokratiškai išrinktą Baltarusijos prezidentą pasveikins ir priims ir Lenkai, ir Lietuviai. –
Seimas svarstė ir priėmė naujų įstatymų, tad dabar juos ir apžvelgsime. Seimas padidino Lietuvos indėlį NATO misijoje Irake. Priimtų nutarimų, NATO karinėje mokymo operacijoje Irake dalyvaujančių Lietuvos karių skaičius didėja iki 50. Šiuo metu galiojantis Seimo nutarimas leido dalyvauti iki 11 Lietuvos karių ir krašto apsaugos sistemoje tarnaujančių civilių tarnautojų. Taip pat sutarta 2021 metais siųsti iki 331, o nuo 22 metų iki 432 Lietuvos karių ir civilių krašto apsaugos sistemos tarnautojų dalyvauti tarptautinėse operacijose, kai Šiaurės Atlanto taryba priima sprendimą panaudoti NATO greitojo reagavimo pajėgas, NATO karinių vadaviečių personalą tarptautinėje operacijoje, arba Europos Sąjungos taryba priima sprendimą panaudoti Europos Sąjungos karinių vadaviečių personalą tarptautinėje operacijai. Nuo 2021 iki 2022 metų taip pat nutarta siųsti iki 142 Lietuvos karių ir civilių krašto apsaugos sistemos tarnautojų priskirtų jungtinėms ekspedicinėms pajėgoms dalyvauti Jungtinių tautų saugumo tarybos rezoliucijų pagrindų vykdomose NATO ar Europos Sąjungos tarptautinėse operacijose ar tarptautinėse operacijose vykstančiose NATO ir Europos Sąjungos valstybių narių teritorijose, kai jungtinėms ekspedicinėms pajėgoms vadovaujanti valstybė, po konsultacijų su dalyvaujančiomis valstybėmis nusprendžia dalyvauti šiose operacijose. Seimas pareiškė padėką ilgamečių Jungtinių Amerikos valstijų atstovų rūmų nariui Džonui Šimkui už nuolatinį rūpestį Lietuvos saugumu. Džonas Šimkus atsisveikina su Jungtinių Amerikos valstijų kongresu. Seimas priimdamas rezoliuciją pabrėžė politiko 23 metus trukusį indėlį į Baltijos valstybių laisvės bylą. Tai iš esmės vienas iš paskutinių lietuvių kilmės žmonių. Amerikos kongrese senate mes dar turime kolegą Richardą Durbiną. Žinot, Amerikos kongreso nuolatinę paramą mums, leiskite išreikšti jam padėką. Aš dėkoju visiems pasirašusiems įvairių partijų atstovams. Jonai, mes atsimename tavo paskutinį vizitą, kada tu užlipai į Gedimino kalną ir tavo pakilėtą nuotaiką, kai tu atvežiai savo sūnų ir parodė jam Lietuvą, kuri yra nepriklausoma. Dėkui tau už ketvirtį amžiaus kovos už Lietuvos Latvijos ir Estijos laisvę, už kasdienį rūpestį Lietuvos saugumu. Lietuvių kilmės Džonas Šimkus buvo ilgametis Baltijos draugystės grupės pirmininkas, vienas aktyviausių Lietuvos narystės NATO šalininkų, padėdavęs Lietuvai visais klausimais. Vienas aktyviausių kongresmenų įtikinant Jungtinių valstijų kongresą liberalizuoti prekybą suskystintomis gamtinėmis dujomis, patvirtinti NATO gynybos planus Baltijos šalims, kovojant su Rusijos agresija Ukrainoje, paskelbiant ir nuolat minint Jungtinių valstijų kongrese Juodojo Kaspino dieną. Kovojant su Kremliaus priešiška propaganda ir dezinformacija, steigiant Jungtinių valstijų investuotojų Lietuvoje tarybą ir daugybę kitų iniciatyvų susijusių su parama Baltijos šalims. Tokia buvo Seimo savaitė. Sakoma, kad darbų didybę lemia ne jų mastas. Svarbiausia, tinkamu laiku atlikti būtini darbai. Linkime ir jums gerų sprendimų, sėkmingos savaitės. Sudėvų.